bet reikia džiaugtis tuo, ką turime. Iki galo čia drąsiai žaidžia Vyksnė, jos stebekas. Trys taškai, tačiau jau vieną kartą Vyksnė kėsinosi ir atrodo, kad šiandien labai agresyvią gynybą išmušinėja vis toliau nuo krepšio šiaulietės. Greitas puolimas, Ozola, jos perdavimas ir 2.5 sekundės. Turės pati jau kažką galvoti Vyksnė, sudėtingas jos metimas ir pataiko. Ir čia iš eigos dabar pataiko. Čia sėkmingai kamuolys atšoko Rinkevičiūtį. Metimas, kuomet kamuolys neliečia lanko. O čia neatsakinga perdavimą vagė. 7 sekundės atakai. Julija Kutevič blokuoja. Vyksnė, jos geras perdavimas ir